Taip, labą vakarą. Visi prisijungia prie Aliansų mokymo ekosistemos live. Labas vakaras, Vilma. Sveiki. Tiesiog. Tai labą vakarą dar kartą visi. Esame didžiausia tokio tipo bendruomenė, kurie išgrįna žmogaus savybės, padeda tobulėti ir duoda visus reikiamus tobulėjimo instrumentus. Tai draugai, džiugu matyti. Prašau, uždėkite like. Ar girdite, ar matot? Uždėkite pliusiuką. Sveiki. Ačiū, ačiū. Taip, sveiki dar kartą. Prašau, pasidalinkite su draugais, su pažįstamais. Užtaginkit draugą, kad ateitų šio vakaro live transliaciją. Na ir šio vakaro tema. Pasidalinsiu su jumis čia temomis. Šnekėsime apie pinigus ir ne tik. Taip, draugai, pasidalinu su jumis temomis. Sveiki, sveiki dar kartą. Sveiki, Renata, Gvidai, Vilma, Ona, džiugu. Na, už minutės pradėsime tada. Laukiam daugiau besi prisijungusių. Na ir kviesime Jevgenijų. Labas, labas, Jevgenijų. Labas, Viktorai, labas visi. Sveiki, sveiki. Taip. Ok, nu, pažiūrėsime šiandien, kur mes nužygiuosime. Nužygiuosime. Jo, tai gal tokį trumpą įvadėlį padaryk, Laivo, vis tiek labai įdomi tema, manau. Visiems apie pinigus ir ne tik, kas kitas ne tik. Nu, akivaizdu, kad nekalbėti ten ar kartoti, kas parašyta knygose, ar tos lėkštos frazės visokios apie ten taupumą ar investicijas, ar ten labdar, ar atidok dešimtinę, ar ten padaryk X5. Nu, visą tai jūs girdėjot, nėra įdomu. Bet pinigų uždirbime, arba tos pinigų, nežinau, suvokime ir turto didinimą nėra ribų. Ne, nėra ribų, akivaizdu. Kiekvienas iš jūsų, kas yra čia, norėtų tikrai daugiau pinigų. Netikiu, kad yra nors vienas žmogus dabar, kuris sakys, ne, man tikrai nereikia, lyšnas tūkstantėlis ten man nereikalingas, neturiu kur leisti, nieko man nereikia, viskas gerai. Visi mes norėtume ir padėti kitiem, ir pasirūpinti, ir savimi įvairiai. Turiu labai įdomu, ir jeigu to nėra, nu, tokio nėra, tai atitinkamai yra kur aukti. Ir todėl šiandien ne tik apie pinigus, o pažiūrėsime, į ką nueisime per šią, kaip, nežinau, net ne pamoką, bet tokius, kaip būna dažniausia, ne dažniausia, visada pas mane per live transliacijos, ne, aš neturiu paraštuko, o šiandien komanda pyko, aš dar koregavau temas, nes man atėjo dar idėjų, kad noriu apie tai dar pakalbėti, apie tai dar pakalbėti. Ir sako, vėl tu keiti temas. Sako, nu, ašgi ne iš knygos skaitysiu. Tai yra gyva, tai yra labai mano įdomu, aš apie tai galvoju ten visą dieną, pavyzdžiui, ten vakar ir šiandien aš galvoju, ką galime papasakoti, ką aš suvokiau, ką supratau, kas yra, manau, svarbu jums žinoti.
Tai jau pažiūrėsim, turiu ir sakau, pažiūrėsim, apie ką mes šiandien kalbėsime, kas galbūt žmogui, kuris pripratęs, nu, prie to, kad viskas ten, jo, viskas turi būti kažkaip jau ten surašyta ar susakyta, jis tokis keistas tas Evgenijus, kas čia vyksta, kaip jis pats nežino, apie ką jis kalbės. Dažniausia tai, dažniausia tai. Turiu keletą labai stiprių idėjų, pasistengsiu jiems paaiškinti taip, kad sudėtinga, kad nieko neįžeisti ir nemotyvuoti stipriai, bet turiu tokių keletą stiprių idėjų, pažiūrėsime, kas bus iš to. Ir manau, man atrodo, beveik 500 žmonių, manau, galim pradėti. Taigi, labas dar kartą, jūs pataikėte į Alliansium ekosistemą, kuri rengia kartais gyvus live, kur aš prezidentas ir įkūrėjas, to metinio universiteto, kas yra jame mokinosi, parašykite aš, bus labai malonu. Taigi jūs esate čia, geroje vietoje, mes domimės, užsiemam savygudą, kuri nulėmė mūsų geresnės kokybės gyvenimą visose sferose. Ir šiandien pas mus temos, nemažai temų, ne, blogai labai, neduoda, taip sumeta košę kažkokią tai. Ok, tai tu, aš pagal temą žiūrėsim, ar eisiu ar ne, galbūt išplėsiu po vienos temos plačiau. Tai nueinam nuo kažkokios, bet kokios. Pažiūrėsim. Ja, tai ar yra skirtumas nuo kokios temos? Šiaip man Ai, labai ne. įdomi paskutinė tema - žmogaus evoliucija ir įmonių kultūra, genetika Gerai, ir galim nuo jos pinigai. pradėti. Žiūrėk, tu vedantysis, o va tu ir vesk. Man visiškai nesvarbu, jeigu man matysiu, kad ne į temą, aš pakoreguosiu. Bet, draugai, visus, kas mane žiūri ir žiūrės gal YouTube, paskui gal tai bus ir dar kažkur, tai nu, labai, labai siūlau įdėmiai klausyti ir permastyti tai. Nes tai, ką aš kalbu, tai ne šiaip savo kažkokia tai idėja, tai yra gilus apmąstymas, tai yra didžiulė patirtis, tai yra pas mane esanti nuostabi aplinka, dėka kurios aš tai nu, pritaikau, matau, analizuoju, tai ne šiaip neaišku, iš kur gauta, tai yra viskas mano patirtis ir todėl sakau, siūlau rimtai žiūrėti. Tuo pačiu žmonės vertina dažnai tik tai daiktus, ane, arba kažkas yra, kas apčiopiama. Jeigu padaro masažą, tai yra tave ten minko tavo kūną, tai tada viskas ok, tai yra vertė. Jeigu tu padarė valgyti, tai yra vertė. Jeigu tu turi nusipirkai mobilų telefoną, tai yra vertė. Aš sakau, kad nėra vertės, nes viską, ką aš dabar vardinau, galima įgauti dėka žinių. Tai yra neapčiuopiamų, neįkainomų. Todėl svarbiausias yra ir brangiausias, ne, kaip sakydavo, informacija. Ja, bet dabar paslapties nėra. Nėra paslapčių, dabar galima viską gauti, o ko negalit gauti, tada galima nusipirkti. Tai yra tas žinias, reiškia, paslapčių nėra, reiškia, yra dabar žinios svarbiausia. Todėl labai svarbu, nu, ieškoti tų žinių, kad kurios pakeis jūsų gyvenimą. Ok, tai einam dabar pas mus dar kartą. A, žmogaus evoliucija ir įmonių kultūra. Ne? Gerai. Nu, žiūrėkit, kaip įdomiai. Jo, konspektuokit ir laiką, kad būtų kitiem įdomu. Iš tikrųjų, čia gal reikėtų pakarpyti dar tokius, nes gal išeis, bet matot, aš išplėčiau. Ok, žmogaus evoliucija ir įmonių kultūra. Žinot, kodėl? Čia pas mus atvira, nu, gali būti diskusija, gali rašyti komentarus, labai laukiu jūsų klausimų, beje. Kodėl dabar įmonėse propaguoja, nu, šeimos modelis, šeimos pavyzdys. Mes visi komanda, mes visi šeima. Reiškia, ten ir poilsis, ir empatija, ir emocinis intelektas, ir supratimas, ir motivacija, ir džiaugsmas, ir tave ten myli, ir gerbė, ir apdovanoja, ir medalius, ir šokoladukus, ir tavo ofise biliardas stovi, ir su šuniu gali ateiti, jauskis kaip namuose. Kodėl? Naiviem žmonėm, netokiem kaip aš, nes aš nesu, aš irgi naivus esu, bet tiesiog mažiau negu kiti. Atrodo, kad yra iš gero, kad rūpinasi jumis, brangiais darbuotojais. Iš tikrųjų ne. Iš tikrųjų yra tai. Žmogus yra socialus individumas, socialus. Ir jisai nesijaučia pilnavertis laimingas, kai nėra apsuptas savo gentainių. Šeimos, artimųjų ir giminės. Anksčiau tai buvo mažas kaimas, tai buvo kažkokia gentis. Tai buvo kažkokia tai ne, ir tai buvo jūsų tokia mini, mūsų visų mini visuomenė. Būdavo didelės šeimos, 3, 4, 5, 7, 9 vaikai, ne, pažiūrėkit, kaip gyveno jūsų seneliai, proseneliai, ne, ir tai buvo toks kaimas, ne, tvirtovė,
kažkoks tai ten, jo, stovykla, kur gyveno žmonės. Nuo pagonių laikų ir toliau. Tai yra buvę viskas artima. Tai buvo tavo brolis, pusseserė, pusseserė, čia tavo žmona, čia tavo vaikai, čia anūkai, čia dėdukai, čia seneliai. Ir tu iš tikrųjų per tai identifikuodavai save. Jūs suprantate, iš kur kilo tos psichologiniai visi dalykai, kur tave grąžina, tave pakeičia vietom, tas metodas, kur tų rolių keitimas, kad tu atsidurk vietoje to kito, įsivaizduok tėvą, močiutę, dėduką, kur jau nėra, niekada gal net nematei, tam, kad statyti smegeninę, kad tam, kad jausti tą ryšį. Nes kitaip žmogus defektuotas. Jis yra neįgalus, jis yra neadekvatus, jis yra pažeidžiamas, jis negali būti normalus. Nu jau viskas aišku, ne? Ačiū Dievui, mokslas tai įrodė. Nereikia man tokiam, kaip prieš 10 metų kalbėdavau apie tai, sakydavau, ką, koks skirtumas. Ačiū Dievui, jau galiu, ne? Jeigu aš remčiausi tai kažkomu ne savo patirtimi, nu tai sakyčiau kokius nors ten žinomus vardus. Esmė pasidomėti galit patys. Reiškia, žiūrėkit, kas vyksta. Nes mes buvom šalia. Ir mūsų artimieji buvo šalia. Žmonės dabar, jūs žinote, ne? Kiek vaikų išaugo be tėvų, kiek šeimų yra išsiskyrusių. Ir kiek iš jūsų mato visas savo gimines? Kiek? Kartą per dešimtmetį? Jūs neturit ryšio. O poreikis yra didžiulis. Ir jisai pasireiškia taip, alkoholizme, narkomanijoje, depresijoje, visus tuos stresus. Jie pasireiškia, nes tu esi nepilnas. Tai jau priėjo, psichiatrija priėjo prie to. Ir tai yra problema. Ta pamatė didelės korporacijos, jų samdami. Ir mokami ten milijonės atlyginimas. Jo, psichologai, psichiatrai, nu, bet visi super geriausi profesionalai, kurie studijuoja žmogaus elgeseną, žmogaus psichologiją, nėra fiziologija ir taip toliau. Ir jie mato, opa, mes galim duoti žmogui tai, ko jam iš tikrųjų nu, reikia, kad jausis laimingu, bet tai yra apgaulė. Negali būti laimingas ir, nu, ir tarp svetimų žmonių. Tu negali laikyti savo prosenelių kaip rod, kaip čia rod, giminystės, ne, tam pagrindu, bosą kompanijos. Tu negali laikyti išmintingą senelę, HR personalo vadovę. Tu negali laikyti savo brolių, savo kolegą. Tai yra neįmanoma, tai yra apgaulė, feikas. Bet atrodo, kad viskas gerai, kad mane ten myli, mane priima, manimi rūpinasi ir sudarė tokį modelį. Ir vat mes turim tokią puikia, korporatyvinė, jo, ta, empatiška kultūra. Ir žmonėm taip trūksta to, ir ant tiek jie neadekvatus ir nesuvokia, kad LinkedInas pilnas kritikos tokios, kur man, pavyzdžiui, be galo patiko, kaip Elonas Muskas ten kaip toks deepfake'as galbūt, bet esmė tame, kad jis atleisdavo darbuotojus, ateina su, nu, pavyzdžiui, Twitter'e ten dirba 4000 žmonių. Ir jį reikia atleisti žmonės. Nu ir jis, Zoom'as. Ir sako, Viktorai, kas tu, koks skyrius, aha, iš ten, tu atleisis. Ir viskas, ir išjungia. Žmonės, milijonai žmonių pasišiaušia. Kaip gali būti, kaip taip, nes jiegi ką. Aš nueisiu paskui giliau šiandien, pažiūrėsim, kiek giliai mes nueisim šitą temą. Nu, čia potėmės yra. Pavyzdžiui, man asmeniškai, aš norėčiau, kad mane taip leistų. Aš gerbiu save, aš savim pasitikiu. Aš nesijaučiu, jeigu man, aš nelaimėjau varžybų, nesu pats geriausias pasaulyje, nežinau, dar ką nors, aš nesijaučiu dėl to, kad kas su manim blogai. Man, aš nenoriu kaip tik man, kad mane ten guostų, vestų psichologą, mane ten ruoštų, man paruoštų kažkokį apsaugos paketą, kad mane saugotų nu, valstybiniai įstatymai, darbo kodeksas, kad taip, kas tai vyksta, kodėl? Tokie žmonės labai pažeidžiami, jie labai silpni, todėl lengvai valdomi. Vat jums atsakymas, kaip mes evoliucionavom. Oi, tai suvokit, kad dabar aš taip LinkedIn'e kokiam kalbėčiau, kur tie visi va taip. Jo, aš padariau analizę, įmečiau, kaip atleidžia Maskas darbuotojus. Taip. Nu tai aišku, aš žinau 100% ką atsakys, kad yra nepriimtina, kaip tai gali būti, kur ten bla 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 bla. Aš paskui gal nueisime į potėmę tokią, kad niekas iš jūsų nedirba samdomo darbo. Samdomo darbo nėra. Nėra atlyginimo ten ir taip. Nėra šitų dalykų. Tai yra dar viena apgaulė. Aš jums įrodysiu. Įdomu, Viktorai, įrodyti? Nu, įrodyti. Labai, tu čia. Čia tik mano nuomonė.
Ane, kokie trys neišneka viešai žmonėm. Tu pasakė, atsakyk žodžius. O ne, aš ne psichologas, nepasisakysiu, čia tik mano nuomonė. Lala. Niekada neklausyčiau tokio žmogus, kuris neatsako savo žodžius. Ypatingai, nu, viešai. Niekada. Toliau niekada nebuvau ne vieno lietuviško konferencijoje. Nėra kartų, prisiekiu. Niekada nebuvau. Ne. A, buvau, ne, ne. Buvau kažkam Litexpo užėjęs, ten gavom dovanų kažkokius bilietus, bet, nu, vis tiek, užėjom pažiūrėti ir išėjom. Tai toks irgi nebuvau. Salėje nesėdėjau. Kodėl? Ar dabar visi tie žmonės blogi? Ne, ne. Kodėl blogi? Bet aš kalbu apie esminis dalykus. Ar tai dabar atšaukia, kad, nu, neatšaukia, ar tai eliminuoja žmogaus intelektą ir sugebėjimą uždirbti pinigus? Ne. Ar tai eliminuoja jo protą, kad jis gali vykdyti užduotis? Ne. Žmonės labai, aš žinau, ką galit pagalvoti, kad žiūrėjo šitą YouTube, ne? Galvos, a, tai jis jau ką, idiotas. Ne, ne, ne. Yra vieni dalykai. Nu, žiūrėkit, gali būti labai geras mokslininkas, bet numirs kem penkių. Kodėl? Nes neprisižiūri kūno. Tai aš galiu kritikuoti jo kūną, kuris niekina, nuodija, bet jo protą, intelektą aš galiu girti. Labai daug detalių, ne? O viskas norisi į krūvą suplakti. Čiagi toks labai, labai reikia ir aš privalau net pasakyti, nes man svarbu, kad mane suprastų teisingai. Taigi, kokia jūsų nuomonė apie žmogaus evoliuciją? Įsivaizduoju, kaip dabar aš įžeidžiau žmonės, kurie ten dirba ir laiko, kad juos labai vertina, dėl to sukūrė, ir jie ten gavo tą darbą, jie stengiasi dėl to, ir aš čia gražų CV, gal ne tai jau kursus, kaip parašyti gerą CV, rezumė, kad parašyti, kad priimtų darbą ir taip toliau. Atrodo, kad neužtenka parašyti, ką tu gali ir ko tu nori, o reikia išmokti dar ir parašyti, kaip gražiai parašyti. Supranti, ir įsivaizduoju, kaip jiem dabar, ir kaip aš nemalonus, ir kodėl pas mane ne milijoną peržiūrų. Kodėl? Todėl? O Evgenijau, turiu tokį vat, trumpą klausimą. Tu užsiminei, kad didelės kompanijos turi psichologus. Vat, iš tikrųjų, ar tu galėtum pasakyti, kokiu tikslu ar jie, kad padėt žmonėm, ar tiesiog, kad padėt, kad žmonės galėtų daryti tai, ką jie nori. Na, tu Ne, prasme, o vatai aišku, tai kas, kompanija, ne, ne, kadangi... o čia yra irgi geras dalykas. O ko jūs tikitės iš darbovietės? Tai jos vienintelis tikslas - normalus, geras, neblogas tikslas - uždirbti pinigus ir kuo daugiau pinigų. Nu, kame problema? Nu, jeigu nebus jūs dabar jūsų, kur dirbat ir gaunat atlyginimą, nu, jeigu jūs dirbat, ne, tai jūs nenorite, kad nebankrutuotų, jums reikės ieškoti naujo darbo, tai čia normalu. Ir jeigu klesti, daugiau uždirba, nu, tai jūs gausit premiją, ten gausit nu, kažką dar, pastatys ne tik biliardo stalą, ofise dar teniso stalą, galėsit žaisti, kai nėra šefo ar tau, kas jūsų tiesioginio vadovo. Todėl, žiūrėk, dabar ar tai blogai? Ne? Ar tai čia dabar geriau būtų, kad mes čia visi fabrike? Nu, ne. Bet ašgi žiūriu plačiau. Mane domina kas? Mane domina žmogaus laimė. Pagrindinis dalykas tai yra, aišku, tik aš pasirinku tą laimę suteikti ne klounų būdamas. Ne, yra žmonių, kurie linksmina, skelia anekdotus, juokauja, filmuoja TikTokus. Tai yra kelia emocinė, nu, būsena, ne, kažkokia tai šypsena, juokeliai, kažkas skaniai maistą gamina, kažkas remontuoja automobilius. Tai yra skirtingų žmonių, kurie nori, nu, padaryti jūs laimingi. Mane taip pat. Mano užduotis, nu, aš laikau tai užduotis, nu, padaryti va tai, ką aš darau. Ko aš niekas nedaro, nežinau, jau tikrai Lietuvos pabaltį nedaro tai, kaip aš darau, tai tai, vat, aš darau, man tai fainai. Tiesiog yra įvairūs būdai. Chirurgas irgi nori jūs padaryti laimingais. Jūs ateinat, sako, tu čia skauda, čia nedaryk nieko, ne, o va čia neskauda, tai gali mane ten minkėt, ne, nu, reikia tave pagydyti, tu negali, tau reikia operuoti ar dar kažką, jis irgi bando padaryti jūs laimingais, sveikais, kad ten išgyventumėt ar dar kažkaip pagelbėt. Yra įvairūs darbai. Čia, kad taip, pasiteisinant man iš mano pozicijos. Kodėl aš tą darau? Todėl, ką aš pasakoju tame, kaip, nu, kaip civilizuotai yra privalumų. Nu, iš tikrųjų, saugi darbo vieta, komfortiška aplinka yra. Nu, ašgi vėlgi, ne, detalės, jo, detalės. Detalės geros, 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 problema. Problema. Ir viskas, ir žiūrėkit,
Žmogus galvoja, aš pavalgęs sotus, dažniausia norintis numesti viršsvarį. Nu, dažniausia, kas iš jūsų nori priaugti, ne? Tai bus 99 procentai, sakys, aš noriu numesti kilogramą kitą. Nu, visi pasakys. Kažkas gerai gyvenam, ne? Ten turim būtą internetą, elektrą, šildytuvą, šiltą vandenį, nu, viską turim. A kažkas negerai. Ir va tos kažkas negerai, man labai įdomu surasti. Ir kas gerai, nu, ką gali. Kaip čia sakyti, padidinti, ne, padidinti, progresą kažkokį padaryti, bet progresas kartais neįmanomas, jeigu nepamatai, kas blogai. Todėl ne visada, jeigu pas jūs, ne, ten nežinau, kažkokios sąlygos darbo prastesnės taip toliau, tai nebūtinai, kad tai yra blogiau. Nebūtinai. Ok, palauk, Viktorai, taip. Draugai, ar turite klausimų? Tačiau labai stipriai, turbūt kaip jums stipriai suėjo šitą tema. informaciją? Kaip suėjo šitą informaciją? Nu, aš man taip nekalbėjau tokiam kontekste, bet matyt, laikas atėjo pasakyti. Tai įdomu, dabar jūsų klausimai, nesutikit. Nereik sutikti, sakykit, ne. Paprieštaraukit. Ne, nu, tiesiog, tai ką, ne iš principo, o tiesiog, jeigu turit kažką argumentuoti, argumentuokit. Man ten, kad, nu, sutinkat, aš neprašaugi parašyti sutinkat, sakau, kaip, nu, ką galvojat? Ok. Tai kaip ir nėra klausimų, Evgenijau, tai galbūt antrą, tada aš nežinau, ar išplėsi šitą pačią, ar mes prieisim prie keista, kitos kad nėra temos. klausimų, vis tiek tokia tema. Ar žmonės virškino? Gerai, einam prie kito. Aš... Tai aš tai norėčiau paliesti temą, žinai, pinigai vyriški, moteriški, ar jie belyčiai. Kokiegi tie pinigai? Vat apie pinigus tada o, truputį. Labai gerai, dar irgi aštriai pasakysiu. Nu, žinote, kad aš turbūt toks turbūt laikomas ten kokiu nors senamadišku homofobu, ko nors turbūt, ne? Nors aš nelindu prie nieko ir neprašau ten, nežinau, atsikeisti lytį arba ten atversti atgal ne lytį, net nežinau, čia pakrai par kaip čia pasakyti. Niekada neišgirsit iš manęs to tiesiog. Bet aš tai galiu padiskutuoti, ne? Apie trūkumus ir privalumus. Nu, būti ten savimi, nebūti savimi. Būti tokioje pozicijoje, nebūti tokioje pozicijoje. Moteriai daug dirbti ir daryti karjerą. Tarkim, ne, nu, pliusai akivaizdus, ne, sakykime, ne, ten, nu, pinigai, jinai pasitikėjimas savimi, ten, saugumas kažkoks, na, ir trūkumai kažkokie, ne. Yra tame, kad jinai nėra tokia kaip pavyzdys, o jinai, ten, sakykime, namų šeimininkė. Nu, tai irgi yra privalumai ir privalumai kokie, ne, moteriškumo ir taip toliau, bet yra to pačiu ir rizikos, tai yra trūkumai, rizikos, ne. Gi reikia suprasti, kaip yra, tada mes galim pasirinkti. Pasirinkti, mes visada pasirinksim. Jūs suprantate, kad kiekvieną dieną jūsų milijonai pasirinkimų. Vat atsikelt, neatsikelt, vat klausyt mane, neklausyt mane, rašytis, konspektuotis, ką aš sakau, ar ne. Milijonai pasirinkimų kiekvieną dieną. Ir net nesirenkant, mes renkamės. Tai gal geriau išsiaiškinam, kas yra kaip, ir tada pasirenkam. Nes mes vis tiek renkamės, nesirenkam. Ir todėl aš toks sudėtingas. Nu, tikiuosi, jums ne, nes jūs tokia kaip saviškiai, čia vis tiek. Ok, tada gerai. Vyriški ar moteriški pinigai ar belyčiai. Akivaizdu, vėl pradėsiu nuo bazinių dalykų, kad akivaizdu, mūsų tema šiandien pinigai, finansai, uždarbis, tai akivaizdu, kad pinigai, bazinis, jo, dar giliau paimsim, pinigai tai yra pasiekmė. Todėl visokie būdai atverti pinigų kanalus, kvepoti į vagyną, siūsti užklausas į ten į kokį kosmosą, ta ezoterika, tai yra šūdas ezoterika. Jis neveikia, nes tai yra man nieko nedodančiam pasauliui, tai yra žmonėms, jo, nesiūsti meilį visatai. Ne, pamilk artimą savo, nu ką padarėjai vaikams savo skanesnį, sugalvojai vyrui, žmoną, nuvedi į restoraną, kažką nupirkai gėlių, ką padarėjai artimam savo. Visatai ten sėdė medžiasi kampukė, nu medituoja rožė, nu žmonės, nu rimtai, crazy, ne? Pinigai tai yra pasiekmė jūsų veiksmų į pasaulį. Tai yra jūsų įtaka pasauliui, įtaka, pėdsakas, įspaudas, jo, gražina jums tai finansais. Taip, įtaka būna bloga, nusikaltimai, ten karai ir taip toliau. Ne? Bet vis tiek gražinamis pinigais, finansais, visokiais turtais, šlovė ir taip toliau. Nu, įvairiais dalykais.
vis tiek viskas galima paversti finansus, monetizuoti. Akivaizdu, ne? Tai vat, ar yra skirtumas, kas tą įtaką darys, kokia lytis? Tai aišku, kad ne. Tada mes konstruojame toliau piramidę, einam, kylam, ne? Tokią piramidę, aukštą geriau pasakyti. Ar svarbu, kas pardavinės telefonų, moteris, vyras, ten drambliukas ar beždžionė, jeigu jie kalbės tą, ką nori išgirsti, sugebės paaiškinti apie kokybišką, ten gerą produktą, išsiaiškins kliento poreikius ir klientas sakys, fu, duokit man trys. Ar svarbu automobilių plovyklų, jeigu plauna į rankom, kas jį plaus? Drambliai su straubliu, ar beždžionė ten su užpakaliu plaukotų. Automobilių ir jo sąveikų nesvarbu, svarbu, jo, kad jisai būtų švarus ir blizgėtų. Reiškia, nėra jokios lyties ar dar kažko. Nėra. Yra veiksmai, jo, ir yra rezultatas. Viskas, pamiršom temą. Bet yra niuansas. O čia įdomiausia. Jo, čia bazė. Bet kiti net šito nesupranta. Jie gyvena iliuzijose. A iliuzijos yra taip, kad man kažkur bus, ašgi geras. Tai yra nenorė, tai yra, žiūrėkit, viena pirmųjų problemų pas žmogų, kuris nepasiekia rezultatų, ypatingai, nu, vat, finansuose tai yra įtaka pasaulyje, tai yra, kad jisai dar vaikas. Jis netapo suaugusiu žmogumi. O vaikas yra neprisima atsakomybės, jis infantilus, jis laukia kažko, jis tiki kažkokiam pasakom, tai yra, jis nenori prisimti atsakomybės. Jis sako, aš dar vaikas, aš negaliu. Nu, negaliu. Ir jisai savo viską atleidžia. Jis gali klyst, gali pamiršti, gali būti neatsakingas, jis vaikas. Ir akivaizdu, mes tokius vaikus matom, jie ir atrodo vaikiškai, ir elgia vaikiškai, taip toliau. Bet tai yra infantilumas, nu, tai yra vaikiškumas, kas vaiko atleistina, bet kokiam nors ten, nu, vyrui, ten ar moteriai, nesvarbu, ne, ir mergai, nu, moteris, kurios kaip mergaitės, jai ten 35, jinai nevedus, tėtis pas ją ten ir vyras, ir draugas, ir ten kas tik nenori, nu, taigi jinai vaikas. Jis neprisiema atsakomybę už savo gyvenimą, ne? Supranta. Tai čia yra tokie irgi, va, trečias aukštas, ne? Dėl ko nėra tų finansinių rezultatų. Žmogus neprisiema atsakomybės, jis dar vaikas, sako, aš dar negaliu. Suprantat, ne? Toliau, kokie niuansai? Reikia konstatuoti faktą, o labai svarbu remtis statistika. Kodėl? Nu, ne visur mes galim gauti statistinius duomenis, ne, arba to, sakykime, faktus, ne? Ne visur. Todėl prašau visų maksimaliai, kur galite, remkite statistiką. Užtenka sapaliojimų tokių, kad mano atvejis unikalus. Niekrina ne unikalus. 8 milijardai žmonių, šimtai milijonų sirgo mūsų tom lygom, turėjo mūsų tas problemas, viskas ten tas pats. Nu, yra statistika. Kažkur nėra. Atsiranda daug technologijų, daug visokių naujų dalykų, išbandymų, ne? Nu, nėra statistikos. Nėra statistikos kažkokių, pažiūrėkit, kiek įvykių, ne, dabar tas žemės drebėjimas, nu tiesiog, nu kaip gali pasiruošti tam? Tai yra visiškai juoda gulbė pagal Nasim Talebą. Tiesiog kosmosas yra. Su antitrapumu ten, nežinau, kartu. Net juodoji gulbė plaukia per antitrapumą. Tiesiog yra kosmosas, man nežinau. Man iš dalies antik neapibrėžta ir man kaip tokiam, kuris kūrė kažką daro, antik neįmanoma nieko sukurti, iš kitos pusės aš tokį jaučiu malonumą ir dėkingumą už šį laikmetį, šį va šitą, kad nu tiek aš nesu patyręs senai. Tai yra, nusizduokit, kiek potyrė. Aišku, aš linkiu ten, nu, kas neatsitiktų su jumis nieko blogo, pas jūs tikiuosi viskas gerai, mes norėjom daryti stovyklą Turkijoje. Gerai, kad, nu, kaip gerai, o blogai, kad atsitiko, kas atsitiko, bet gerai, kai ne mes ten nuskridom, suprantat. Tai dar viena priežastis nelaukti rytojus. Dar viena priežastis, draugai. Dabar vis daugiau atsiranda priežasčių gyventi maksimaliai šią dieną. Negailėti kažko. Nu, būtų gerai. O mes turėsim pasiūlymų jums šiandien. Surišim procentų nuolaidą. Ką jūs sakysit? Nemokamai visi paimtume. O visi, kas žiūrit video, visi paimtume. Ne. Kas nepaims nemokamai, sakys, man nereikia. Viskas okei. Bet 99 procentai paimtų. O pasakykim, sumokėk ten suknis tą 100 eurų. O, ar rytoj gal žemės drebėjimas? O jūs norit? Tai va ir paklauskite save, ar aš suaugęs ir už save galiu priimti sprendimus? Ar aš va toks? Tai va, todėl. Einam trys aukštai, ne, pamatėm. Dabar taip. Yra statistika. Moteris negali pastatyti sėkmingo verslo. Klestinčio ir pelningo.
mažiuką, kur jinai pati dirbs, tai yra taps jos darbų, kur jinai bus laiminga, nes kitaip net, jeigu nelaiminga, tai net ir tokio negali pastatyti, kai aš sakau kebabinės, negali, viskas, nėra istorijai tokių dalykų. Tiesiog jūs sakysite, oh, yra Teheranos, ten dar kažkokio, nu klausykit, nuo 8 milijardai žmonių ir jūs kalbėsite apie 3 moteris. Statistika byloja ką kita. Tada žiūrėkit, tai, nu, tai statistika. Ir ten moteris nepanašios į moteris. Ten jau vyrai ir tai nesugeba. Nu, tai reikia priimti, kam eiti į ten, kur būsi nelaiminga, kaip pavyzdys, ne? Vyrui, kurio prigimtis tai nesugeba padaryti. Čia yra realybė. Nu, aš homofobas, aišku, vėl turbūt negerbiu moterų ar ten ką nors dar. Bet aš konstatuoju faktus. Taigi, dabar jau, vėl grįžtam, ne? Čiagi buvo kokia tema? Pinigai vyriški ar moteriški? Pinigam nesvarbu, aš nesikartosiu, bet akivaizdu, kad plėšytis ir daryti tai, kas nėra moteriška iš prigimties, evoliuciškai, istoriškai ir statistiškai yra kvaila. Neįmanoma. Suprantate, tai yra visiškai ne pagal prigimtį. Ir toliau maksimum, ką gali būti, nu taip gali būti kažkoks, jeigu moteris, tu, tarp kitko, žiūrėkit, kokios sąlygos moteriai maksimalų, nu, verslo ir, aišku, atitinkamų uždarbį, kokį galima. Jeigu vyras labai stiprus verslininkas, jie jau pakankamai suaugę, pradėjo tai anksti, yra šeima, suaugę vaikai ir jinai gali daryti, nu, kopijuoti, sakykime, sąlyginai vyro veiksmus ir daryti kažkokį tai ten gėlių saloną, blakstienų salono grožio, soliariumą, kavinukę ir taip toliau. Ir pati ten dirbti, būti laiminga, wow. Taip. Čia yra maksimumas, ką gali pasiekti. O tokia realybė. Kažkam nemalonu girdėti, nueikit savo keliu. Bet prisiminkit mano žodžius, kad žinotumėt. Nu, tai yra toks tiesiog paprasčiausia faktas. Ar aš noriu to, man nesvarbu. Ar aš linkiu, aš linkiu visiems, kad visi būtų laimingi. Šiandien dar kaip tik galvoju, aš visus myliu ir visi, kad būtumėt laimingi. Šiandien, va, dušiam. Sakau, senai kažkaip nelinkėjau visiems. Vat prisiekiu, mamos sveikatą, vat linkėjau visiems, sakau, kad būtų visi laimingi. Jo, kad visi, viskas būtų kaip jie nori, viskas, visus myliu. Jo, bet jeigu aš turiu tą informaciją, aš jaučiu viduje, kad aš noriu pasidalinti, jūs atėjote čia, pasirinkote čia pabūti. Teks biškai pakentėti. Išgirs va tokią informaciją. Kas yra gerai žinios? Kas yra gerai? Ne, kad tai vis tiek kaip sėkla. Ir jinai pas jūs sėdi. Ir kai jūs kažkada, ketvirtą kartą, bandydamos, aš dabar kreipiuosi moteris, bandydamos, ne, kažkokį įsuk bizniuką, ar dar kažką padaryti. Ir žiūrite, kodėl nevyksta plėtra, kodėl su tais žmonėmis taip sudėtinga, kodėl reikia dominuoti, kodėl negali būti gerai kaip šeimoje, kodėl mes negalim, kaip mes draugyčiai, ten kolegos fainai sutart. Neveikia tai verslo mechanizmai. Dabar nėra mamutų medžioklės. Dabar yra pinigų medžioklė. Dominavimas, konkurencija, karas, kova. Nu taip yra. Pasikeitė. Švelnu. Švelnu dabar. Biznis. Anksčiau buvo aštru. Badauja mūsų gentys. Ką daryti? Vyrai susirenka. O ta gentis silpnesnė. Eisim, atimsim iš jų, juos nužudysim, dar prasivesim moterų. Jo, ir vat, turėsim kaip gyventi. Ir dar žemės užgrobsim. Nu, va taip, tu jūs norit kaip? Kad tai būtų. Suprantat? Tai pagalvokit, aš dabar nekalbu apie emocinę būseną. Ir vyrų, kurie su tokio moterim gyvena. Ir pačių moterų, aš nekalbu apie jų išvis prigimtį, apie jos moteriškumą, vidinę energiją, jo, apie jūsų švelnumą. Nu, taip tur visus tos dalykus, apie šeimą, apie vaikus, kurie palikti, nes moteris daro ten karjerą ar kažką dar, kurie negauna būtent ryšio, kurį aš kalbėjau pradžioj. Kas nematėt laivo nuo pradžios, atsuksit, pažiūrėkit iš pradžių. Suprantat? O taigi viskas lašas palašo. Ir mes gaunam paskui tunelio gale ne šviesą, o kažkokį žmogų, kuris yra kreivas, šleivas ir pasimetęs gyvenime. Kas yra liūdna? Pažiūrėkit, mes nekvaili visi čia, kas mane žiūrit, mes sėdim, nu nekvaili, nedurny, ne kažkokie ten ubagai ar ten degradantai. Ir tai mes turime krūvą reikalų su savimi. Jo, ir čia kažkas abejojam, ir čia bijom, ir čia nepasitikim, ir čia trūksta meilės, ir čia kažko nesuprantam. Kiek turime? Tai gal netiesiam to? Gal stop, pagalvojam?
Gerai, okei, okay, nu galbūt kažkas paskui išeis ir vėliau tie moteriški, vyriški, ne, pelyčiai. Jo, tema gera. Jo. Draugai, yra klausimų? Klauskit. Moterys, vyrai, klauskit, ką galėsiu, pasakysiu, kaip aš apie tai galvoju. Ką aš galvoju, ką aš daryčiau, jeigu būtų man, pavyzdžiui, taip kaip jums. Viktorai, gal įmetam kažkokį pasiūlymą, nes aš taip visą Tai laiką. aš ir norėjau pasakyti, kad nereikėtų kvėpuoti, ieškoti, rašyti žmonėm ir tos moterys, kurios nori uždirbti arba kad Tu uždirbtų vyras, pakalbėk tai iš gerai, tikrųjų 2 minutės gali. paskui ateisiu. Gerai. Gerai, gerai. Tai vat tos moterys, kurios nori apdžiuginti savo vyrą, nudžiuginti arba nori pačios tikrai sužinoti, kaip tai verslai darosi arba kaip uždirbti daugiau pinigų, aš pasidalinu eilutę, pakeičiu eilutę, kad mes turime iki šios dienos 12 nakties labai gerą pasiūlymą, 30 procentų nuolaidą. Aš įmesiu su jums nuorodą, kurioje pasidalinu. Ir čionai galėsite įsigyti mokymus, kaip uždirbti daugiau nuo iki. Tai yra 5 moduliai, 15 paskaitų. Tai tikrai labai naudinga šiuo metu informacija. Kadangi artėja Valentino diena, jeigu moteris nori nudžiuginti vyrą ir padaryti dovaną, aš manau, žinios tai pats geriausias dalykas. Pats geriausias dalykas. Nes jūsų antra pusė arba jūs pati galbūt dar nežinote, ko jūs laukia, kas jūs laukia, jeigu jūs norėtumėt verslo. Ir šitos žinios tikrai padės. Jeigu jūs norite plačiau kažką daugiau ir visa kita, tikrai galite mums parašyti, mes ir turime kitų pasiūlymų. Jeigu norite prisijungti prie mūsų, mes irgi laukiame. Ką, belaukiant Jevgenijaus, tuoj pratęsime eterį toliau. Taip, okei, okay. Grįžtam, draugai. Taip, va ir Evgenijus, tai pradedam kaip ir Jo, tiesiog noriu pasidalinam. pasakyti, gal pasakyti tiesiog apie mokymus, ne? Jūs suprantate, ant kiek aš giliai kapstau vis kiekvieną dalyką. Taip, aš sukūriau savo tokį gyvenimą, nes man patinka turėti daug laiko mokymuisi, bendravimui, skaitymui knygų, žiūrėjimo protingų labai žmonių ir gilios analizės tai, ką aš suvokiau, supratau. Ir pas mane tai veikia smegenys, kad aš galiu kurti tokius, nu, sakykime, mokymus su strategija. Tai yra ne šiaip medžiaga, kur pasidalini, ne šiaip kažkokios istorijos, kažkokios grafikai, statistika arba labai gražus puslapiai arba tas PowerPoint, kur ten tai viskas gražiai, viskas, bet ne. Tai yra, nu, ant tiek yra stiprus turinys, ant tiek daug informacijos. Pažiūrėkit vien šie mokymai. Tai yra 5 moduliai, pažiūrėkit, kiek yra turinio. 15 pamokų, ne, 2 mėnesiai mokymosi. Įsivaizduokite, kiek yra informacijos. Įdomu, kiek valandų mokymai, kur neprašyta. Yra prašyta. Okay. Bet esmė tam šių mokymų buvo toks dalykas. Aš visada, žiūrėkit, visada darau taip. Galvoju, ko trūksta dabar žmonėms? Ko trūksta? Kokių žinių? Kas bus trendas? Kas per ateinančius 5 metus reikalinga bus? Kas? O tą sudedu. O tą sudedu. Ir čia yra sudėta, pažiūrėkit, kiek yra 15 temų, 2 mėnesiai mokymosi, įsivaizduokit, tai yra nuo iki net kaip investicijas pritraukti. Kas yra fondai, kas yra, nu, visi viskas sudėta, kad jūs gautumėt pilną paketą. Jo, ir aš manau, kad tai reikia žinoti tikrai visiems. Visiems. Labai būtų gerai, jeigu jūs tai parodytumėt vaikams, kurie pilnamečiai, kad, nu, nepriversit jų, bet bent jo, kad jie suprastų, nes kitaip padarysit visas klaidas, kurių galima nedaryti. Padarysit visas klaidas, kurias įmanoma. Darbinantis, ieškant darbo, dirbant, bendraujant su kolegom, vykdant užduotis, kuriant verslus, bandymas uždirbti pinigų. Čia yra viskas sudėta, kad būtų nuo A iki Z, būtų visiškas supratimas, kas vyksta. Gerai, važiuojam toliau. Tai, Jevgenijau, galbūt turime vieną klausimą tokį nedidelį, tai aš įdedu jį, pasidalinsiu. Ar darbo komforto kūrimas, ar tai suteikia darbuotojui komforto, iš tikrųjų jis tampa laimingesnis, ar jis tai įvertina?
Kaip tau atrodo? Žiūrėkit. Čia yra dar trečia tema labai stipri, kuri. Oi, čia kaip būtų įdomu, ne LinkedIn'e tą viską įdėti ir pažiūrėti, kaip jie ten aš. Niekas negalėtų man prieštarauti. Pasakyti, ką nors galėtų taip, nu kur. Nes tai yra, nu, ne tai, kad tiesa, o tiesiog, nu, logiška, konstruktyvu. Žiūrėkite, draugai. Pašnekam apie tai, šitas klausimas kyla. Iš to, kas norėjau pasakyti, ta tema. Kur mūsų ta tema, kad nedubėgtų toli nuo jos. Nėra samdomų darbuotojų, nėra atlyginimų. Taigi, žiūrėkit, labai gili tema, gal aiškinsiu 20 minučių, gal ties tom ir baigsim. Labai atidžiai klausykite, ką aš sakau. Tie, kas dirba už atlyginimą, nepatiks, bet šiaip jūs protingesni. Už tai, kam jūs, už tos, kuriems jums moka pinigus. Paaiškinsiu. Šiaip pradžiai nepatiks, kai aš sakysiu. Žiūrėkit, yra trys, mes visi, niekas iš mūsų nedirba darbą, ar ten turiu kažkokias garantijas, tai yra feikas. Tai yra feikas. Kurie vieną pusę sugalvoja darbuotojas, o kitą pusę priėmė, nes irgi tame yra kažkokio tam tikrų privalumų. Priėmė tas darbdavys. Žiūrėkite. Mes visi uždirbom už savo nuopelnus, visi. Tiesiog yra skirtingi būdai. Trys skirtingi būdai. Vienas būdas tai yra, kada žmogus investuoja savo laiką ir savo pinigus. Tai yra verslininkas. Yra žmogus, kuris investuoja savo pinigus. Laiko ne. Tai yra investuotojas. O yra žmogus, kuris investuoja savo laiką, o pinigų ne. Tai yra darbuotojas. Paaiškinu jo, tas reiškia pirmasis, nu, verslininkas, tai jis ir pinigais rizikuoja, ir laiku rizikuoja, ne, nu, pavyks, nepavyks ir taip toliau. Ir jis, aišku, dalinasi tik tai, ką uždirbo. Nu, ką uždirbo, tada tą ir turi. Jokių garantijų. Investuotojas, nu, jis pasirinka, aišku, labai mažą procentą, ne? Aišku, ir jis irgi rizikuoja, nu, tik tai, nu, kad tai kažkokį fondą, tenai Buffett ar kažkokį, tai investuoja, nulaukia, bet, nu, rizika visur yra, bet turim, kad mažiau rizikuoja, laiko nepraranda, gauna ten minimumą kažkokį, tai minimumą, ne? Nes infliacija dabar net nepadengia infliacijos, tas uždarbis fonduose, akivaizdu, ne? Tai yra nuostolingas. Ir yra žmogus, kuris nei pinigais, jo nerizikuoja, bet jisai, nu, laiką savo duoda. Laiką. Dar tą, prie trečio apie laiką grįšim, nes tokia gudri yra taip sukūrę, kad net laiku nerizikuoja. Paaiškins. Reiškia, žiūrėkit, visi tai stereotipai tai yra pinigų uždarbio būdai. Visi. O kur čia jūs matot kažkas ten garantuotas, kažkas negarantuotas, tai yra, nu, visi būdai. Tiesiog investicijos skirtingos. Pas kažką viskas, pas kažką tik pinigai, pas kitą laikas. Bet patys gudriausi ir protingiausi, tie, kurie dirba už atlyginimą, ir jūs permąstykite, gal gana užsiimdė sąmonėmo susiras darbą. Nes jeigu žmogus, kuris dirba atlyginimą, gautų už rezultatą, tada jis investuotų laiką. Bet jeigu jis gauna atlyginimą fiksuotą, jis net laiku nerizikuoja. Nes jis gali nepadaryti rezultato, nu, bet atlyginimą gaus. Nu, jis kažką daro, kažkas gaunasi, klaidų pridaro, o vis tiek gauna atlyginimą. Taip, ma maža, taip tokį, nu, aišku, akivaizdžiai, kad nu, niekas nemokės. Daug, bet ir tarp kitko, nu tai yra protinga. O tai ką? Tai jei tau nusispjauti visiškai, ar įmonė uždirbs, ar neuždirbs, nu koks tu skirtumas, tu turi gauti savo, jo, tau visiškai neįdomu, o dar jeigu pas tave ne nuo rezultato priklauso, ne, tai tai šis rojus. Prastumiai dienas, mėnesį ir gavai. Viskas. Paprasta. Ir nėra, jokių nėra iliuzijų. Ir jis sugalvoja taip, kad yra kažkoks darbas, kad aš čia einu, kažką darau, man ten moka atlyginimą. Ir tarp kitko, tai verslininkai kvaileliai. Jie kvaileliai. Jie įtikėjo to, kad va, taip, čia ateina žmogus. Ne, žiūrėkit. Žiūrėkit, iš ko iškilo va šitie trys metodai? Ja, čia mano mokytojas sugalvota. Iškilo iš to, kad o kas yra partneris?
Nu, kas yra partneris? Ne santykiuose. Nu, uždarbė pinigų. Projektuose, nesuprantu, kas yra partneris. Visi sako, nu, kaip partneris, tai yra toks, nu, verslo partneris, ten, nu, kartu darom. Ne, ne, visi yra partneriai. Ir mes su jais mainomės, turim ryšį. Visi. Suprantat? Tiesiog trys yra būdai. Jo, partneriai. Partneris, kuris partneris, tai yra kartu akcininkas partneris. Tai mes abu rizikuojam laiku ir pinigais ir abu, jeigu uždirbam, dalinamės pelną. O neuždirbam, nesidalinam. Tai yra tokia partnerystė. Ten yra partnerystė tokia, kitokia. Yra trečia partnerystė. Aišku, be abejo, nu, mes visi vadinam partnerystę ten, o ten kažkoks, bet ten irgi taip pat susitarimas. Toks pat susitarimas. Tik va čia yra dalykas tas, kuris, jeigu mes grįžtam prie atlyginimo, žmogus galvoja, kad jisai, nu, kažkoks garantuotas, jis ten pastoviai nori kažkokio didesnio atlyginimo ir taip toliau, bet jis niekaip nenori susieti tai su rezultatais. Tai yra pririšti savo uždarbį prie rezultatų. Ir tas gudravimas, kur ten mano čia minimumas, rezultatai plius, tai irgi čia vis tiek nenori pririšti. Tai pririšti nulis pas mane, jeigu aš padarau. O jeigu daug padarau, aš gaunu. Jie nenori. Nu, nenori rizikuoti. Ir jie todėl gudrauja. Bet žiūrėkit, kaip įdomiai. Problema šios temos ne tame, kad ten su verslininkas arba su investuotojais, čia ne problema. Problema tai, kad pas tą trečią tipą žmonių, kodėl? Ir tai dauguma žmonių, nu, milijardai žmonių dirba už atlyginimą. Suprantat, ne? Milijardai žmonių. Daugiausia žmonių dirba už atlyginimą. Akivaizdu, ne? Nu, praktiškai visi. Problema tokia, kad pas juos yra šiek tiek problema su finansais, su pinigais dėl neadekvataus supratimo, ką jie daro ir kas yra atlyginimas, kas yra darbas. Kodėl aš pasakysiu? Jie nepagauna ir tai yra, nu, jie kaip jie pasąmoningai supranta, dėl to manipuliuoja verslininkais, ten reikalauja tas, žiūrėkit, kas sukuria darbo kodeksus, kas sukuria tokius, kad ten tave negali atleisti, kad turi būti išeitinė kompensacija. Kas sukuria, pasakykit man, kas tai sukuria? Verslininkas? Ne, tai sukuria tokie patys samdomi darbuotojai, savo. Tiesiog jie dirba vyriausybei, nu, valstybinės įstaigos. Jie savo kūrė, ne jums, savo. Nu, valstybės tie tarnautojai, jie kūrė savo tą sistemą, po biškį, po truputuką, po truputuką. O kadangi vyriausybė iš įsieja nusišykti, negi tokia pati dirbanti už atlyginimą, nenašanti jokių atsakomybių. Jis kūrė savo, nu, ir nutrupa ir kitiem, visom kitom, nu, milijardam žmonių, nutrupa. Kurie džiaugiasi ir sako, wow, pakėlė 15% te darbo ten tą, va, šiais metais ar kiek, ne, pakėlė tą, ne minimumą, kaip jis vadinasi, ne, ten dar kažką, va, motinystės, tai taip, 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 taip toliau. Ir tai yra ne problema. Bet problema tame, kad verslininkai kenčia daugiausia. Dėl to, kad jie ir kvaili yra. Jie mus manipuliuoja. Jie išaugo tokiai terpiai, kur visi dirba. Jo, dažniausiai tėvai, diedukai, broliai, seserys dirba. Dažniausiai verslininkai šeimoje, nu, nežinau, 10%, vienas, du žmonės, visi kiti dirbantys. Ir įsikenčia, nes tai yra, nu, suprantat, gyvena terpiai, terpiai, jo, nu, ko nekenčia žmonės, tauta? Verslininkų, pas kuriuos dirba. Nekenčia. Tiesiog, jie suteikia darbą, moka atlyginimus, prisima visą riziką ant savęs, ant savęs. Jam niekas nieko negarantuoja. Jis praras turtą, namą, viską gali prarasti. Ne? Niekas negarantuoja, niekas jo nesaugo, niekas jo dėl jo nepergyvena. Aš vedu prie neadekvataus suvokimo, kuris jums padės išlaisvėti padės, taps stipresniais. Aš gi čia neįžeidinėju žmonių, ne, aš pradedu aiškinti realybę. Čia labai įdomi tema. Ir jinai skirta ne tik tai verslininkam ar tiem, kurie prisijima atsakomybę už kitus žmonės. Šiandien nu, verslininkas taip skamba labai, statusas. Ne, tai žmogus, kuris prisijima už kitus atsakomybę. Pritaikykit, ko nori. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Reiškias, tai manipuliuotis verslininkas ir jaučiasi tokie, kad nu, reikia mokėti, nu, čia darbuotojai, čia privalo, jis moka pirmiausia jiems, savo net nelieka. Tai yra manipuliacijos tų visų žmonių, kurie, kaip supratot, ne, kad jų 99% dirba už atlyginimą. Atitinkamai, nu, sunku tam 1% verslininkų, kurie ir įdarbina visus 99%, nu, gerai, 99, 80, nes ten 15-15 procentų dirba, va, nu, kaip ten, valdiškose įstaigose, kaip aš ten sakiau. Nu, suprantat, ne? Vyriausybinėse valdiškose įstaigose dirba. Tai eina ten redaktorai ir visi ten. Viskas okei, okay, tik guldirba. Bet
Ašgi kalbu dabar ne apie valstybinės, aš nekalbu. Čia dar kita tema. Aš kalbu apie verslą ir dirbantys jame žmonės. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Aišku, jie jaučia didžiulę kaltę. Aišku, juos manipuliuoja. Ir aš, kaip jos, aišku, ir iš dalies į jos, ir mano mokytojas, aišku, jis tik tai su verslu susijęs. Ir jis, aišku, kalba verslininkam, o ne darbuotojams. Nors darbuotojų turi tūkstančius darbuotojų. Ne, bet kalba vis tiek tokiems kaip jisai. Ir viešai. Nu, sąlyginai, neslaptai. Ir gaunasi taip, kad verslininkas ir darbuotojas turi neteisingą santykį. Neteisingą santykį. Kuriame vienas yra kaltas ir skolingas ir įpareigotas, o kitas nepagristai mano, kad jam kažkas priklauso. O pasakysiu, kodėl nepagristai. Žiūrėkite. Pasakyk darbuotojui, kad aš radau pigesnį už tave. Nu, jis įžeis, sakys, kas tu čia, ko tu par, turi tik pinigai, rūpi ir taip toliau. Žiūrėkit, tai yra socialistinis požiūris. Bet kaip darbuotojas išeina iš ofiso ir eina į parduotuvę ir užeina į ki. Ir kai visada pakarinai perka kažką, nežinau, nežinau, kažką, arbūzą už 6 eurus šeimai. Ir arbūzų nėra. O jis arbūzus perka to iki prie namų 10 metų. Jis lojalus, tai verslas, ten to arbūzo pardavėjas, nes jo iki ten. Jo? Yra kažko žmogus, kuris perka iš jo, lojalus jam. Kaip ir darbdavys, kaip ir darbuotojas. Gaudykit idėją. Ir jis galvoja, užėjus į Rimi irgi netoli. Užėjus į Rimi žiūri 5 eurų arbūzas. Toks pat. Jis niekada negrįžo daugiau pas tą. Jis jį išdavė. Surado pigiau. Bet dabar jis pat savo apie teisiną ir teisus. Tai yra pas jau kapitalizmas. Jis jau renkasi, kas jam naudingiau. Šiuo atveju pigiau. Mes visi renkamės, kas pigiau. Mes niekas nepermokysim. Mes ieškosime pigiau nuolaidų varlėl, tai ten, kur geriausios kainos. Mes čia kažkodėl tai staiga tampam kapitalistais. Sau renkam. Bet jeigu mane, tai nedaug dieve palygins, pakeis, norės atleist, neturi teisės. Mes jau socialistai. Tai yra neadekvatu. Kad šitoj pozicijoje aš taip ilgiuosi. O tokio pačio pozicijoje kitaip, kur aš galiu pasirinkti arbūzą už 5, arbūzą už 6, pas mane nėra jokio lojalumo tam iki, kur aš pirkau 10 metų, kad jie man vežė, jis buvo man nėra nulis, visiškai. Ir jis tarp kitko teisų žmogus, kokia problema. Taip ir turi būti. Tai kodėl turi būti pas jūsų darbdavį lojalumas jums? Nes jūsų masė, jūsų turmini tie, kas dirba, masė. Masė, bet tai yra nesažininga ir neteisinga. Nes čia jūs turi gerbti, turi laikytis, dėl to, kad jūs kažkodėl tai vaikščiote darbą ir atliekat, mainaigi pas jūs pinigai, į laiką, jūsų į žinias, o čia jūs galite išduoti iškart greit. O, žiūrėkit, prie ko aš vedu? Aš vedu prie to, kad mūsų, aš jau daugybę kartų kalbėjau, pažiūrėkit daugiau mano laivų, mūsų smegenys neišneša, tai yra jos deformuojasi, įrodyda moksliškai, nuo neadekvataus pasaulio suvokimo, nuo traumuojančių įsitikinimų. Ir viena žymioji profesorė nesako, kad nėra psichinių ligų, tai yra pažeistos smegenys. Ne fiziškai pažeistos, ne, kaip sakyti, su kažko ko, o pažeistus, o kaip aš ir pasakiau, neteisingų mąstymų. Tai čia aš jau gyliai paėmiau, tam, kad jūs biškį pašiurpėt. Bet iš esmės, neteisingas suvokimas neatveria jums durys į didesnius finansus ir pinigus, nes jūsų mąstymas yra neadekvatus. Nu jūsų kas taip masto? Neadekvatus. Ir jis neleidžia atvert, ir jūs susidaro durys. Nes jūs atindate ir sakot, jūs man skolingi iš kart. Jis turi man tą garantuot, tą. Aš nieko negarantuosiu ateidamas į darbą. Nieko, aš galiu išeiti bet kada. Galiu ten ten, aš galiu bet ką daryti. Bet jūs man turit garantuoti, vat tiek. Ir dar aš jūsų apkalbėsiu rūkykloj, kritikuosiu namie, nekesiu ir taip toliau.
Tai yra neadekvatu ir tokie įsitikinimai, ne, jie, nu, jūs suprantat, kad aš kalbu tiesą, kad tai aplinkoje mūsų egzistuoja. Jie trukdo uždirbti daugiau. Matot, ne paslaptys kažkokia tai. O jie trukdo uždirbti. Jeigu jūs pakeisite, pradėsite kitaip žiūrėti į darbdavį, nežinau, bet kur jūs dirbat, kitaip vertinti ir taip toliau, pamatysit, kaip viskas pasikeis jūsų gyvenime. Labai greitai ir labai staigiai. Bet kaip įdomiai, ne? Kodėl žmonės taip neracionaliai, nelogiškai. Kodėl? Suvaizduojat, kokie svarbus dalykai sėdi pas mus, pas žmonės? Ja? Nu, čia iš tos pusės kalties jausmas, iš kitos pusės, reiškia, įpareigojimas svetimų žmonių, manimas, kad nu, kažkaip, bet tuo pačiu iš karto išėjimas už durų, jo poelgiai visiškai kitokie. Tai va todėl, kas mane išgirdot? Tai yra, išgirskit mane, supraskit mane, ką noriu danešti. Ir jūsų gyvenimas pradės keistis. Na, Gerai? aš manau, per vieną laivą tikrai nepasikeis ir bežiūrint reikia daugiau, reikia ir aplinkos O, daug, tai kur čia reikia. pagalvokit. Taip, tai čia aš paėmiau tris temytės, kur tokios tiesiog sudomint. Tai jo, ir čia tiesiog ateikite, kaip sakant, pas mus į bendruomenę, tokių būna temų tikrai daugiau ir atsako į klausimą, duoda patarimus, kur galite pritaikyti, tobulinti savo ir verslą, savo šeimoje ir Viktorai, savyje neaišku, viskas kur klesti. ateiti, kur ką. Neaišku. Aš. Draugai, žinok, aš pasakysiu, mokinkis, kaip aš kalbu. Žiūrėk. Kad Gerai. pasakyti gerai, reikia suprasti, kad žmogus žino, nežino. Apeliuojam, kad Taip. žmonės nežino. Akivaizdu, kad mes mokymo sistemą. Jeigu kažkas nežino, mato pirmą kartą, kažkas mačiau pasidalino, ačiū Jums. Mes esame mokymų platforma, kur yra visoms svarbiausiam temos yra žinios, 12 mėnesių mokymų. Ką tai reiškia? Jūs galite, aišku, ateiti iš karto į šitą mūsų 12 mėnesių universitetą ir čia būti tarp tokių pačių žmonių, kurie auga, kad, nu, pakeis savo mąstymą ir, aišku, pasikeis viskas kita. Bet galite pradėti ir nuo mokymų, kaip uždirbti daugiau. Ir tam, jeigu jūs tos mokymus praeisite, sakysit, nerealu, man tai jau padėjo, bet aš galiu prarasti tai, pamiršti, nes mano terpė aplinka nepasikeitė, nu, tokia pati. Ir jūs galite grįžti atgal. Tada jūs galite ateiti į mūsų 12 mėnesių, kad palaikyti degimą. Štai kam reikalingas universitetas. Nu, čia kaip į sporto salę. Per vieną kartą nieko nepadarysit. Taigi, visus noriu pamatyti mokymuose, visus myliu ir noriu, kad uždirbtume daugiau. Tai su jumis buvo Evgenijus. Ačiū visiems. Ja. Čia Viktorai. Iki. Ačiū visiems iš tikrųjų ir dar noriu priminti prie mokymų, kad jūs besimokant būsite priimti prie grupės, kurioje galėsite užduoti klausimus ir atsakys jums pats Evgenijus iš karto, jeigu bus kažkokie kils klausimai čia ir dabar. Tai tikrai nuostabus dalykas. 3 mėnesius bus jis pajungti ir kuris galėsite užduoti klausimus. Ačiū visiems už pasidalinimus, ačiū už jūsų laikus ir dėkojame, kad esat kartu. Viso, iki.